Kas tarp jūsų išmintingas ir sumanus, te parodo geru elgesiu savo darbus su išminties romumu. Bet jeigu jūs savo širdise puoselėjate kartų pavydą ir savanaudiškumą, tuomet nesigirkite ir nemeluokite tiesai. Tai nėra išmintis, nužengusi iš aukštybių, bet žemiška, sielinė ir demoniška. Kur pavydas ir savanaudiškumas, ten netvarka bei įvairūs pikti darbai. Bet išmintis kilusi iš aukštybių pirmiausia yra tyra, paskui taikinga, švelni, klusni, pilna gailestingumo ir gerų vaisių, nešališka ir neveidmainiška. O teisumo vaisius su ramybė siejamas tų, kurie neša ramybę. Iš kur tarp jūsų atsiranda karai ir kivirčai? Ar ne iš jūsų užgaidų, kurios nerimsta jūsų naruose? Geidžiate ir neturite, žudote ir pavydite ir negalite pasiekti. Kovojate ir kariaujate, neturite, nes neprašote. Jūs prašote ir negaunate, nes blogo prašote, kad galėtumėte patenkinti savo užgaidas. Paleistuviai ir paleistuvės, ar nežinote, kad draugystė su pasauliu yra priešiškumas Dievui? Taigi, kas nori būti pasaulio bičiulis, tas tampa Dievo priešu.